Erasmus? Kaip sielos nusprendžia įteisinti? How soul decides where to incarnate? This is a very good question. Labai geras klausimas. How soul decides where to reincarnate? Kaip siela nusprendžia, kur įsikūnyti? Let us go back to the essence. Let's say no soul ever reincarnated, right? Grįžkim atgal prie esmės. Įsivaizduokim, kad jokia siela niekarto neinkarnavosi. Because this is the only way we can answer this question easy. Nes tik galim lengvai atsakyti tą klausimą. So let's say this soul has been taught from this one big thought. Taigi, sakykim, kad siela yra mintis šitos vienos didžiulės minties. So this soul decides what kind of lessons is going to learn when it takes a physical body. Taigi jis nusprendžia, kokias pamokas jis išmoks, kada prisims fizinį kūną. So this big thought shows this soul where he has already taught these lessons. Taigi šita didžioji mintis parodo tai mažai minčiai, kur tas pamokas jau buvo išmokęs. So let's say it's Africa in one of those countries where there's hunger. Tarkime, Afrikoje viena iš tų šalių, kur yra badas. And their soul wants to learn about how it feels to really be hungry and die of hunger. Ir siela nori sužinoti, kas tai yra iš tikrųjų būti alkanam ir mirti iš alkio. So it starts building a body that can also handle that situation until he is learning the lessons. Taigi sukuriamas kūnas, kuris gali ištverti toje situacijoje, tol kol siela mokosi tas pamokas. And then he will choose the shape, the form and the culture, let me say in Africa, it will also make sure that it can take a lot of sun. Taigi bus pasirinkta tam tikra kūno forma, kuri galėtų tai išgyventi, tarkime, Afrikoje, bus pasirinktas kūnas, kuris gali priimti daug saulės. So then when this soul has chosen all these things, it starts choosing the parents that are living, that God or the thought has taught already, they are living there. Tai tada siela pradeda rinktis tėvus, kurie jau ten gyvena. Then every time this soul reduces its, it's a big thought, it starts reducing itself, reduce itself down, and then down, and down, and down. It reduces itself 7 times. Taigi tai yra ta didžioji siela, kuri mažina save iki tos mažos sielos ir vėl mažina save 7 kartus iš viso. So, this is what our main 7 chakras are symbolizing. Būtent tai simbolizuoja mūsų pagrindinės 7 chakras. This is what the 7 days of the week are representing. Ir taip pat 7 dienos savaitėje. And this is also one reason that you can have a baby of 7 months, it will live, but if you have a baby of 8 months, it will not survive. Tai lygiai dėl tos pačios priežasties galima pagimdyti 7 mėnesių vaiką ir jisai išgyvens, bet 8 mėnesių vaikas neišgyvens. Whereas 8 months you can say this baby is more right than the 7 months, right? Nors atrodo 8 mėnesių jis bus labiau subrendęs. So it reduces itself in this point until it forms the physical body. Taigi mažina save 7 kartus, kol susimažina iki fizinio kūno. The physical body is the 8th body of the soul. Ir fizinis kūnas yra 8th sielos kūnas. It's also doing this because if it's, you have to see the soul as light. Turite suvokti sielą kaip šviesą. With a lot of current, energy, electricity, like the sun. Kuri turi daug elektrinės energijos. If it will not choose all those bodies and just go into the physical material frozen light, that is the physical body, it will burn it. Jeigu ji nusileis tiesiai į kūną, nemažindamas savęs tos visus kartus, jinai tiesiog sudegins kūną. That's why it does that. Todėl jie eina tais laiptelis. And this is the reason why these bodies connect us there, right? Ir tai yra priežastis, kodėl visi tie kūnai jungia mus į ten. And the time that the soul has chosen the parents, ta akimirka, kada siela pasirinkusi tėvus, in that hungry land, toje alkstančioje šalyje, the soul has its consciousness in the physical body. Siela savo sąmonę perkelia į fizinį kūną. But it's not fully incarnated in the physical body. Bet ji nėra dar pilnai įsikūnijusi. Because it's busy also preparing and getting like the textbooks for solving and being able to handle hunger, right? Bet jinai dar nėra pilnai pasiruošusi, jinai dar tik tai ruošiasi, tarsi gautų vadovėlius apie tai, kaip jai tas visas pamokas išmokti. The soul knows that it's going to reincarnate in a famine country, a country that is suffering from famine. Famine.
famine. Yeah. It's like when there's no food growing. Siela žino, kad įsikūnys į šalį, kur siaučia badas. So it's building also a kind of resistance to all those bodies that will support the physical body. Taigi jinai taip pat turi užsiauginti tam tikrą gebėjimą pasipriešinti tose visose kūnose, kurie palaikys fizinį kūną. So it has a lot of work to prepare before it is born. Taigi ji turi daug darbo atlikti, kol gims. In a physical body. Kol gims fiziniam kūne. That's how we choose where we want to go. Taip mes ir pasirenkam. So if we choose a family where there's misuse or incest or whatsoever, taigi, kur mes, jeigu mes pasirinkame šeimą, kur yra išnaudojimas ar kraujomaiša, ar kas tai bebūtų. It's not because God wanted to punish us. Tai ne dėl to, kad Dievas norėjo mus nubausti. I don't also agree with the law of karma that if you are born in a society where you are suffering that you did something wrong. Aš taip pat nesutinku su to, ką in another life, you know. Kuris sako, kad jeigu tu gimėjai toj vietoj, toj šeimoj, kur tu kenti, tai yra dėl to, kad tu kažką padarei praeitame gyvenime. Because the soul, the main aim that the soul is taking or creating a physical body is to gather experiences. Pagrindinis tikslas, dėl ko siela pasirenka fizinį kūną, tai yra rinkti patirčiai. So every time that the soul incarnate is choosing its lessons that can make it gather the experiences that it wants to have and learn the lessons that he has not yet learned. Taigi kiekvieną kartą, kada siela pasirenka kūną, jinai pasiema pamokas, kurias nori išmokti ir pasiema patyrimus, kurių dar neturėjo. So if somebody who is a killer is killing the neighbor, doesn't mean the neighbor was killing this killer sometime. Taigi jeigu kažkoks žudikas nužudo savo kaimyną, tai nereiškia, kad tas kaimynas prieš kažkiek gyvenimų jį nužudė. It can also mean that the neighbor chose to learn how it is to be killed, and the killer chose to learn how to kill somebody. Tai reiškia, kad tas kaimynas pasirinko sužinoti, ką reiškia būti nužudyto, o tas žudikas pasirinko sužinoti, ką reiškia žudyti. I like this one book that I also read for my children. It's from Donna Resch. It's The Little Light, The Little Soul Light. I don't know how it's in German. Viena knyga, kurią aš skaičiau savo vaikams, kuri yra vadinasi Mažoji šviesa, Mažoji sielo šviesa. If you try Donna Resch. Donna Resch. It's called The Little Soul Went to God and Asked God. Vadinasi Mažoji siela ėjo pas Dievą ir jo paklausė. I like the way he's explaining this. Man patinka, kaip jis visą tai aiškina. Because I agree with his philosophy. Nes sutinku su autoriaus filosofija. And if you know that where you are, but the soul also has the potential to change. That's why sometimes you see one person is born in a very difficult situation, but there's the chance that he can leave this situation and go to another country, right? Bet kartais siela sugeba pakeisti tą situaciją. Mes esam matę atvejų, kada žmogus gimsta labai sudėtingoj situacijoje, bet gali išeiti iš jos pakeisti ją. It doesn't mean that when the soul says, I want to be born in a land that is suffering from hunger, that the soul decides I have to die there. Tai nereiškia, kad jeigu siela pasirenka, kad aš noriu gimti šalyje, kur siaučia badas, kad jinai ir turi mirti tenai. It doesn't also mean that because the soul chose it, so it has to be in that situation. Tai nereiškia, jeigu siela pasirinko tą situaciją, kad jinai turi būti toje situacijoje. This is where also I start disagreeing with destiny, what people say Schicksal in German. It doesn't exist. Čia yra tas taškas, kada aš pradedu irgi nesutikti su likimu, kaip sako žmonės, toks yra likimas. Everything that you can change, viskas, ką gali pakeisti, cannot be destiny. Negali būti likimas. Because the only thing that is destiny is your soul. Vienintelis dalykas, kuris yra likimas, yra jūsų siela. Because that is where you came from and that is where you are going to go back to. Iš ten jūs atėjot ir ten jūs grįžt. Every other situation in your life, you can change it because you as soul choose that situation. You created it, so you can also change it. Kiekvieną situaciją jūs galite pakeisti, nes kaip siela jūs tą situaciją pasirinkote, jūs ją sukūrėte, taigi jūs ją galite pakeisti. But if you have forgotten, it sounds like this woman is telling a nice story. Jeigu jūs užmiršote ir atrodo, kad šita moteris tiesiog pasakoja linksmą istoriją. But it's the truth. Bet tai yra tiesa. Meditate on that, try to feel it. Pamedituokite į tai, pabandykite pajausti. And then you know if it's true. Tada sužinosite, ar tai yra tiesa. Because this truth is in everybody.
Šita tiesa yra kiekviename. If it will not be in everybody, we will not always want to change situations that we find ourselves and feel uncomfortable. Jeigu tai nebūtų kiekviename iš mūsų, tada mes nebandytume pakeisti tų situacijų, kuriuose nejaukiai jaučiamės. What do you think about that? Ką jūs galvojate apie tai? You see, so this is how we choose. Taigi štai kaip mes pasirenkam.